Magic. Tai pradedam nuo quizo, tai ar čia yra, ar čia yra kompiuterinė grafika ar nuotrauka? Niekas negalvoja, kad čia kompiuterinė grafika, pažiūrėkit, kaip čia sintetiškai viskas atrodo. Arba čia. Žodžiu, čia yra paieškos rezultatai, kai ieškai, ai, dar čia tas pats. Iš to pačios serijos. Kai į paiešką įvedi Goritz Optic Trio Plan. Tai yra toks objektyvas, kuris turi tris elementus. Jisai skaitosi, yra prastas objektyvas pagal, nu, jo parametrai labai prasti. Bet jo kaina yra, nu, man supratimu, nesveikai per didelė. Pagal tai. Bet žmonės jį mėgsta dėl to, kad jis daro va tokį efektą. Ir tas efektas vadinasi Buble bokeh. Ir bokeh tai yra toksai dalykas, kai fotografuojame šviesos šaltinį, tai gali būti arba nu, šviestukas, arba blikas ant kažkokio blizgaus paviršiaus. Ir jisai yra ne fokuse. Tai kai yra fokuse, kai yra fokuse, tai būna mažas taškiukas, bet kai yra ne fokuse, jisai, tai būna toksai burbuliukas, tai gali būti du nefokusai, arba per arti sufokusuota, arba per toli. Reiškis, jeigu mes sufokusuojam kažkur, nu, tarkim, portretai žmogų, tai gal, tas, jeigu yra labai toli antram plane, tas šviestukas arba blikas, tai jisai yra nefokusai, arba jisai yra labai arti, yra nuliniam plane. Tai irgi gali atsitikti toks dalykas, tai jie skiriasi. Tai kad gauti tą bokeh, reikia foną arba tą šviesos šaltinį atitraukti toliau, arba tą žmogų, jeigu žmogų fotkinam, tai reiškia su žmogum paeiti ar toliau nuo to fono. Turi būti didelis aperčių, tai yra daug šviesos praleisto objektyvas. Ir taip pat reikia kuo arčiau prieiti, bet tada yra kiti to mažiau apima. Nu ir dar yra faktorius focal length toksai. Tai, ten. Jisai irgi stiprina ir turėsim čia šiandien du variantus, kaip tas atrodo. Focal length yra, kitaip sakant, kiek plačiai paima objektyvas, jeigu taip grinai tą išsiverčia. Ir čia aš specialiai nieko nekeičiau, kaip žmonės vertina, kad tai yra prastas bokeh, tai toksai, kur krašteliai aštrus, neutralus toksai, kur, reiškia, yra maždaug tolygus toksai ir geras jau, kai yra krašteliai išplaukę. Nesutinku, tai atvirkščiai yra. Kaip ir taip, bendra nuomonė yra tokia nusistovėjusi, bet man ta šviesos tapyba tai yra graži ir man, nu, aš to objektyvo kaip ir norėjau. Bet jisai toks biški kandžiasi. Kaip už seną daiktą, kuris per perėjimus reikia dėti. Kitos savybės jo neypatingos. Kažkaip, nežinau, žmonės įvairiai vertina, bet taip, jo, čia, ne kažką. Jo, ir tas, jo esmė yra tokia, kad kai šlifuoji lęšį, ir jisai lengviausiai išlifuoti yra, kad jis gautųsi sferiškas, jisai tada fokusuoja va tokiu būdu, jisai tos spindulius nepataiko ir tada gaunasi, kad toks kažkurioje vietoje tu čia lyg ir sufokusavai, bet jie prasižergia tokia yra ir tas koregavimas, kai labai gerai sukoreguota, tai tada būna šitas, o tie abu variantai, kiti tai gali būti ta, vadinasi, paraboloidiniai lęšiai, kai yra taip aštriau sufoksuota, arba kita vieta paraboloido, kai yra biškai bukiau, reiškia, ne taip aštriai. Tai. Bet tas pats objektyvas arba tas pats lęšis gali padaryti abu tos, priklausomai tai yra nulinis planas arba tas antras planas. Ir jeigu išsitraukti, pavyzdžiui, ką gerėt ta Goritz Mėjar gamino, tai turi daug tų ir galima surasti, aišku, pagal šitą schemą nepastarysi, bet matom, kad yra trys lėšiukai, toksai, nu, tarkim, convex plane, tada
concave, concave ir, ir plane convex. Tai reiškia išgaubtas plokščias, tada įgaubtas, įgaubtas ir tada trečias irgi plokščias ir išgaubtas. Ir jo, turim patentą tokį, čia to žmogaus, kuris išrado. Ir patente jisai vadinasi triplet, o šitas produktas mėrio vadinasi trioplan. Ir rusai pasirodo pagabino tą patį, aš turiu, kad net nemokėjau už patentą, nes buvo Sovietinė sąjunga, parašė kirilicą, nieks nesupras. Ir viskas. Ir šitas daiktas yra pigus. Tik tai jisai niekam netinka. Jisai, reiškia, aš biškį brangiau mokėjau, nes pirkau iš Kauno, net nereikėjo laukti, kuo atsisiūs. Ir jeigu paguglinus, ką su tuo aparatu galima padaryti, tai kas moko adaptuoti, tai padarė labai pat fainą nuotrauką čia ir pasirašinę, kad, kad su šituo aparatu, tai kaip man toks rezultatas, tai labai nu, tinka, patinka. Nu ir aišku, reikia susiprojektuoti perėjimą ir aš tai negaliu su nieko kitu dabar jau projektuoti, tik tai su OpenSCAD'u. Čia parašom tokį tekstą ir iš to teksto gaunasi koks nors trimatis objektas. Ir paskui paprašom draugų, va, Justas man pakštį ir atspausdino, nėra Justas šiandien. Ką? Ne, čia viskas, viskas, galime fotosesiją nuskabdyti. Va, ir turim čia dabar užmautas biškiai kitas. Paskui papasakos tą istoriją. Nu, tai yra toksai, turim tą ir čia galim išsukti, kiek norim. Tai jisai susuktas fokusuoja begalybę, galima horizontą nufotkinti, o išsukus labai daug čia išsisuka ir pasidaro jisai toksai makro tenai. Ir žodžiu, galima ganėtinai iš arti daiktus nufotkinti ir didina jis. Ne, tiesiog iš akies, aš nesinaudoju tais, netgi jeigu ir turiu objektyvą, kur, kuris turi surašytus, aš niekad nežiūriu jos ten, nėra ką žiūrėti, po paskui pajauti, kad darai, ką reikia ar ne. Ai, čia toks biškis spausdinant, neaišku, arba printerio dalykai ar ne, bet, nu, čia iš failų serijos. Tai reikėjo užsukti kaitinant su fenu ir jisai, kadangi kiekvieną tą rėžį suka, nu, spaudžia, sekantį spaudžia tą ir gavos panusinis biškį toksai. Bet jisai užsimauna normaliai. Nu ir egzamplai, tai va turim, čia yra, kas čia per objektas, koks man sutrysti. Čia yra mineralinio butelis. Prirasavęs ir jisai, čia, aš noriu pasakyti, kokio mažumo čia yra daiktas, nes šiaip iš nuotraukos nesimato. Ir netgi toks va, toks nedidelis atstumas, taigi čia yra keli centimetrai, jau taip išaugina, reiškia, tavo tos burbuliukus. Čia, iš kiek aš turėjau su objektyvu, tai čia žiūri lengvai gaunasi. Ir tarkim, jeigu atsitrauki pakankamai daug, tai tada gaunasi, kad nu, iš vis tie burbulai didžiuliai gaunasi. Tokie. Ir, nu, ir visur turi tą kraštelį. Čia biškit daugiau tokių eksperimentų. Bet jeigu fotografuoju, kur nėra tų šviesos šaltinių arba blikų, nu, tai tiesiog toksai, tada nebesimato to efektą. Tą efektą reikia labai nu, mokėti padaryti. Jeigu kas nors yra tokio va, brūkš, bent jau užtenka, kad būtų, nu, kaip va, čia virvelės tos ar siūgų, čia pavim, tai šotais reikia paimti. Tai jie va, turi tą kažkiek, kadangi jau tas siauras ir toks kaip potėpis iš tų aštrių kraštų išeina. Ir čia matom tą variantą o klaviatūros toli šviečiančios raidelės, tarkim, jau daro tą Buble, o ši čia yra undercorrected tie ir jau jie visiškai neturi jokios tos grafinės išraiškos, jau jie yra tie minkšti. Pagal tą skalę, kur rodžiau prieš tai, tai čia geras jau gaunas tas nulinis planas. Nu ir tarkim, čia va, setupas yra toksai pas ošvius, kur portretam labai gerai fotkinti. Pasistatai va čia ties tom lentom žmogu, ten yra už gyvatvarė tokia ir per ją biškį prasišvečia. Man tai čia super ta vieta. Nu ir gavo čia tokia demo, kas gaunasi, jeigu nu, analogiškai va portretus galima padaryti. Su tokiais burbuliukais, arba čia matosi šonio. Tokie
praleista. Čia visiškai šviesa, ir aš tam paskui bandžiau pagauti, kokią flarį jisai daro, tai flarį neįdomi, bet jisai ne, ir net ne flarį nesirėjo. Nu, ir pasirodo, kad yra ne tik triplet 5, o ir triplet 6, ir man Renardas suveikia triplet 6. Čia yra įdėtas, o šitas būtent dabar yra. Tai jisai yra dar siauresnis ir jo tas ta priekinė linzė yra dar platesnė. Tai tas kaip ir padaro dar, kad su jo dar sudėtingiau yra fotografuoti, bet jisai dar labiau, dar stipriau daro tą efektą, jeigu jau gaunasi. Tai čia ant lango. Ir čia jau dabar tie, kas ten iPhone, kad gali atpažinti, kas yra fone. Jo, čia mašina ir nuo stiklo, nu, šviečia stiklas, jo, saulė atsispindė. Ir čia tvorelės tie, ten yra ta tokia tvorelė, nu, čia prie karo muziejaus. Iš tokių susukta ir ant kiekvieno to susukimo yra blikas ir kiekvienas blikas daro va, tą burbulą. Žodžiu, to, jeigu ten pasidatyti žmogų, galima išnaudoti kaip foną tokį. Nu, ir čia į medžius, va, tiesiai dangus persišvečia per plišelius. Duoda tokius. Kur nėra tokių ryškių, tai tas toksai, nu, švelnesnis, bet vis tiek jau man tai tada primena tokio, kad lyg ir tapytas fonas gaunas. Arba jeigu specialiai objektą tą gali sulieti tokiu, kad būtų tapytas tas, ten skulptūro antram plane. Nu ir kas čia jums atrodo, va, tas fonas yra. Yra tas pats blikas nuo tos pačios mašinos, kur prieš tai. Tiesiog, kuo eini arčiau ir kuo labiau makro režimas, ir tai gaunasi, kad santykis atstumų nuo tavo fotografuojamo objekto, koks yra, ir iki kito jisai tą prisideda prie to, kad tie burbuliukai išauga ir jie gali išauginti ir užpildyti visą, reiškia, sceną. Nu, ir čia ir variantas, kad iš vis galima fotografuoti nusukus, jeigu nieko nenori ryškiai, kad būtų, nu, tiesiog ir paskui Windows backgroundais. Jeigu jums atrodo, kad aš čia toj baigsiu, tai jo ką, čia dar tik prasideda, nes dabar bus klausimas. Jo, nes čia yra... nuo skaidrių objektyvos nuo skaidrių projektoriaus ir jisai tiesiog neturi, nieks tokių negamina, žinai, perėjimo. O čia yra ką? Ne, perėjimas yra į M42, tokį rusiškas, dar nežinau rusiškas, bet rusiškų daug objektyvų tokių yra irgi keuras ir tada yra NKM2 ir ja, bet kokį, ta prasme, tai čia šiuo atveju yra LSM. Toks jau susikonstruoja. Ir čia jau galima prisukti tą triplet 6, bet yra ir tas triplet 5. Ką? Jo. Tai reikia tik atitaikyti tą fokuso atstumą, reiškia, čia buvo pačioj pradžiai. Nu, jo, man tik taip pavadinti. Reikia pataikyti, kad galėtų fokusuoti, nes būna tokių objektyvų, kad tarkim, yra toksai, vadinasi, flange distance, bet toks labai retai perkant, tai nieks nepasakys, koks yra, tai čia kažkur yra korpusas objektyvo ir čia kažkur dar yra pačio fotoaparato korpusas, tai tas atstumas, kiek tai yra tas flange distance, ir jeigu jisai yra, būna tokių objektyvų, kur jų elementai įsikiša į vidų, reiškia to pačio objektyvo korpusą, nu, tam toksai, tokia kombinacija. Bet čia šiuo atveju to nereikėjo, nes labai toli. Ir jeigu tik tai leidžia tas flange distance, reiškia tas, tu gali sfokusuoti už ribos to objektyvo, tai pakankamai toli, kad tau suveiktų, tai gali tada prisitaikyti, bet
aš turiu tokių objektyvų, kur yra per trumpas. Jau tada reiktų ardyti kažkaip tą fotoaparatą, išnešti matricą, bet tada ta užalaidėlė neveiks, nes čia yra su užalaidėlė tas išlaikymas. Tai toks, nu, ne viskas pasidaro. Ir kiek aš žiūrėjau internete, kiek žmonės pritaiko tos objektyvus, tai yra tokių, aš žiūrėjau, labai įdomus, būtų kaip ir fainai prisitaikyti tokį nuo rengeno aparato, kur aerouoste šviečia. Ten yra tokia plokštė fosforinė ir tie rengeno spinduliai, kaip pataiko ją, jinai švyti ir tada ją filmuoja su tokiu objektyvu ir tą, ką filmuoja, jau rodo per ekraną. Tai ten labai kietas objektyvas yra, bet jo tas flange distance, reiškia, nuo paskutinio elemento iki fokusavimo to gero yra 5 mm. Tai ten, ir jis yra va, toks. Tai ten reikia viską išardyti, išneštant ir laukant. Yra kas padaręs, bet nu, kaip nebereikės man šitą fotiką, gal ir padarysiu. Tada reikia tą objektyvą gal prieš. Tai objektyvai irgi kandžiasi, sakainam. Jo, dar kitas aspektas yra su pritaikymu, kad tas objektyvas turėtų daryti arba tokio dydžio tą projekciją kaip tavo sensorius arba didesnė. Tai su didesnė kitų dar triukų yra in progress projektas, bet jeigu per mažytė, tai tiesiog matos burbuliukas ir tenai tada yra tas vaizdas. Tu turi pats išsikropinti arba gal fotikas turi kropinimo funkciją. Šitas? Tai čia esmė yra, ko ta, tada, jeigu aš jį išsuku, tai tada tas fotografavimo objektas turi būti arti. Jisai tada į tolį nesifokusuoja. Tai čia tiesiog fokuso to plokštumos yra virtuali plokštuma kažkur, tai ir ko tu jį labiau išsuki, tai ta plokštuma artėja. Tas originalus objektyvas, tai jis, aišku, turi diafragmą, ten gali pasireguliuoti dydį to burbulo, jau netgi jau kai turi viskas šičia, nu, to funkcionalumo nėra, bet ne, čia užfiksuotas šitas. Ir dar gali būti tokia situacija, kad bus per daug šviesos. Man neteko, bet aš įsivaizduoju, kad įmanoma pakliūti į tokią vietą, kad bus tiek daug šviesos, kad nebus tokio trumpo išlaikymo, nes aš dabar galiu tik su išlaikymu ir į savo, nu, ir to sensorius jautrumu žaisti. Ir gali būti tokia situacija, kad bus taip šviesu, kad su mažiausiu išlaikymu ir mažiausiu jautrumu vis tiek bus per daug šviesos. Ir nieko nepadarysi, nes čia nei filtrai dedasi niekas. Sriegi tai turi, bet aš čia matau, kad ne tas žingsnis yra, kaip būna. Tai jo. Tai irgi galima vat, su 3D printeriu atsiprintinti kažką, užsimauti ir užsidėti nuo suvirintojo. Jisai šiaip nelabai geras tam, nes jisai turi spalvą šiek tiek, jis toks yra žalsvas. Tai yra specialus tie, nėra jie brangus, kur tolygiai visas spalvas numažino. Tai tokių irgi galima gauti. Tai va tiek. Jeigu nėra daugiau klausimų.